Klaipėdos pareigūnai baigė 5 ikiteisminius tyrimus dėl narkotinių ir psichotropinių medžiagų platinimo. Išaiškinta 14 nusikalstamų veikų, kurios įvykdytos 2016 metų vasarą. Baudžiamojon atsakomybėn patraukta 10 asmenų. Kratų metu rasta kanapių, kokaino ir daugiau nei 100 ekstazi tablečių. Dalis tablečių su psichotropinė medžiaga rastos vieno Uostamiesčio restorano patalpose. Įtariama, kad narkotikai buvo platinami Klaipėdoje, Palangoje bei Kretingoje. 6 asmenims jau paskelbti teismo nuosprendžiai. 1 paskirtos auklėjimo poveikio priemonės, 2 laisvės apribojimas, 3 nuteisti laisvės atėmimo bausmėmis atidedant bausmių vykdymą. Už neteisėtą disponavimą narkotinėmis ar psichotropinėmis medžiagomis turint tikslą jas platinti, numatomas laisvės atėmimas nuo 2 iki 8 metų.